Sveiki, mano vardas Emilis ir aš galiu būti jūsų reklaminis balsas. Siekiant užtikrinti kokybišką aptarnavimą, jūsų skambutis bus įrašomas. Jei norite tęsti, paspauskite vienetą. Nesakyčiau, kad esu idealus vadovas, bet tikiuosi, kad esu pakankamai geras vadovas. Prestižiškiausiais kino apdovanojimais įvertintų filmų Žmogus Paukštis, Beautiful, Babelis ir 21 gramas režisierius į didžiosios kino ekranus grįžta su nauja istorija, kuris stebins, gniauš kvapą ir įrodys, jog žmogus gali įveikti bet kokias kliūtis.